Darija Kličina erzina vakarų pasaulį. Europos uždarų patalpų čempionate demonstravo Rusijos vėliavos spalvas, nors ši šalis diskvalifikuota už dopingą. Lengva atletė į Belgrado arenos šuolių į tolį sektorių atėjo susirišusi plaukus baltos, mėlynos ir raudonos Rusijos vėliavos spalvų gumite. Vakarų žiniasklaida Kličinos poelgį iškart pavadino provokacija, nes Kličina šiame čempionate dalyvauja su neutralia vėliava ir neatstovauja Rusijai, kuri taip baudžiama už dopingo skandalą. Kličina vienintelė lengvaatletė iš Rusijos, kuriai buvo leista dalyvauti Rio de Žaneiro olimpiadoje. Įrodyti, kad nedalyvavo valstybės mastų vykdytoje dopingo programoje, Kličinai padėjo tai, kad ji treniruojasi ir gyvena Jungtinėse Amerikos valstijose. Teisę dalyvauti Europos čempionate Serbijoje gavo dar trys rusai, bet į varžybas neatvyko.